vieno mikrofono. Čia, jeigu nežinai, kas vyksta, tai mes su Raku pilotuojam laidą Kala Bangos. Aš iš televizijos. How are we ready? Mes tęsiame savo reportažą iš Lietuvos MC Battle, kuris vyksta lofte. Aš esu Sane Banginis, čia Kala Bangos ir su manim yra DJ Mamane, kuris yra šio renginio vedėjas. Mam, kaip žmogus, kuris yra ir organizavęs MC Battle'us seniau ir ne pirmą kartą esi vedėjo amplua, koks tavo nuomonė būtų esminis kažkoks pokytis tarp tų pirmųjų MC Battle'ų ir dabartinių kelių? Galbūt įdirbis ir galbūt žmonių... Okei, okay, man daugiau, man lengviau rasti panašumų. Skirtumo galbūt jokio iš esmės nėra, nes tie visi, kas lipa į sceną, jie nori laimėti ir jie, galima sakyti, panašiai mokosi, panašiai viską studijuoja. Ir aš neišskirčiau kažkokio skirtumo, kad daugiau geresnių yra ir panašiai. Viskas yra pakankamai panašu. Ir vienas galbūt yra skirtumas, kurį rašiau, liaudės palaikymas. Nes anksčiau atrodydavo, kad liaudės būdavo už visus. Dabar matosi, jie jau žino, ko nori. Ir tai turbūt su šita karta ir yra, kad žmonės, kurie ateina čia, jie žino, ko nori, jie žino, už ką serga, kas jiems patinka, ir tame yra ir žavesys, kad tai galima labai lengvai girdėti renginį. Aš kadangi irgi ir seniau esu lankęsis betlose, tai man atrodo, prie tų panašumų su publika yra, kad ir anksčiau buvo žmonių, kurie atvarydavo su didelė savo hebra ir jausdavosi būtent tos hebros tikslinis palaikymas. Net jeigu jau draugas nepadarė geresnio raundo už oponentą, vis tiek tas yra. Šiandien, man atrodo, irgi buvo tokių akimirkų. Ar pastebėjai kažką panašaus? Galbūt. Visumoj, dažnu atveju, kai žmonės palaiko, atrodo, kad būtent tas ir turėtų laimėti, kai tu girdi. Ir tame yra žavesio, kai žmogus gali atsivesti savo draugų daugiau ir tas palaikymas. Aš nežinau, ar tai diktuoja komisijai kažkokią sprendimą, bet bendroji masiai tai yra labai toks fainas jausmas, kur iš esmės tave patį šiek tiek gali patraukti į tą pusę, už ką daugiau žmonių. Na, kaip sakyt, bandos jausmas kartais ir mane patį pasiekia. Tai šiandieną neišimtis. Aš tikrai pritariu, kad bendra emocija gali turėti įtakos bent jau asmeniniam simpatijom. Nekalbu apie verdiktą, nes manau, kad komisija tikrai yra nešališka ir šiandien matėm tikrai netikėtų sprendimų. Mūsų dar laukia finalas, bet iš tų visų kovų, kurios buvo, koks tau buvo netikėčiausias, kokia buvo netikėčiausia pabaiga? Gal kas iš dalyvių netikėčiausiai iškrito tavo nuomonę? Aš manau, Dove buvo tas žmogus, kuris iškrito netikėčiausiai dėl to, kad jisai laimėjo atranką. Jisai nugalėjo visus savo oponentus prieš mėnesį vykusioje atrankoje ir, aš sakyčiau, sublizgėjo. Šiandieną tiesiog kažkodėl nesusidėliojo kortos. Kodėl, nežinau, bet aš manau, kad mes jį dar išgirsim ir pamatysim ne vieną kartą. Aš irgi tikiuosi to paties. Mūsų laukia finalas. Finale susitinka Pijus ir Kasparas, šio betlo metu žinomas kaip barmenas. Aš jau girdėjau iš komisijos komentarų, kad jo stilius, tai, ką jis daro dabar ir tai, ką jis darė atrankoje, yra labai netikėtas posūkis, labai novatoriška, nes jis teatrališkai gan elgiasi scenai. Kaip tau pačiam? Ar tai vat, tikrai yra kažkoks toks naujoviškas perliukas, ar visgi yra išvelgi panašumų su ko nors? Reikia sutikti, kad jo originalumas jam davė daugiau pliusų. Jo toks išstojimas jam davė daugiau pliusų, laimint prieš kitus varžovus, kurie galbūt žodžių prasme buvo... Žodžių ir tekstų prasme buvo pranašesni, bet jo technika šiuo atveju laimėjo. Ar jinai leisėm laimėti finale, tame vat yra įdomumas, nes iš esmės Pijus yra labai stiprus varžovas. Aš pritariu ir ties šitą vietą. Labai laukiu pats finalo. Nesimsiu prognozuoti, kad nekaltintų mūsų kažkokiu iš ankstinį nusistatymų. Ačiū tau labai už šį greitą interpą, už tavo įžvalgas. Ir pasimatom finale, bei po finalo, manau, kad mes pakalbinsim laimėtą. Kala Bangos, DJ Mamane, ačiū tau. Tie laimi stipriausias. Ja, pačiu laiku, manyčiau.